Labadienas, su jumis Grigori, OAB siuvimo stilius. Dabar kažkada tai mes nufilmavom siuvimo mašiną. Rubina RB, neprisimenu net ir kokį jinai, nu va tokį va. Ir ten nebuvo nufilmuota, kaip įverti siūlą. Šiaip siūlas į siuvimo mašiną veriamės visur praktiškai tas pats. Tik tai, kad jeigu mašina su nukirpimo, tai nu, šiek tiek tų kabliukų daugiau bus, o jeigu be nukirpimo bus mažiau. Visada reikia iškoti pirmą siūlą įtempimo reguliatorį, o paskui mes kabinam siūlą už tą pritraukėją, kuris vaikšto iš apačios į viršų, dažniausiai 99%, tai būna taip. Tai visą pirmą mes turim pastatyti rytę ant rytės stovo ir užkabinti viršui va šitą kabliuką. Siūlas slysta per viršų, va šitaip eina už tavą skilutę ir paskui einam prie mašinos. Tai dabar aš įversiu būtent ten. Praktiškai visi tai žino, bet nu jo. Nes kodėl? Todėl, kad greitis tai didelis. Ir jeigu mes rytį pastatysim tiesiog ant mašinos, tai galite siūlą nutraukti. Už tai, kad didelis greitis, babina sunki, jinai neturi suktis. Nu va, pagaliau pataikiau. Ir dabar eisim. Dabar siūlas įvertas, tai aš pabandysiu jas ištraukti. Ištrauksiu tą siūlą ir vesim iš naujo. Va, nėra siūlas. Viršutinis siūlų įvėrimas. Mašina vadinasi RB9400C-4D. Tai va šį čia. Ir dabar va šitai va. Vieną paliksim tuščią. Va taip skersai ir vėl iš to pusės. Va taip jinai eina. Matot, čia, o paskui iš viršaus čia. Dabar, lygiai taip pat ir šį čia. Dvi skilutės, žiūrėkite. Vieną. Ir irgi aplinkiam va iš tos pusės ir įvėrėm čia. Dabar tarp šitų mažų plokštelių. Čia yra toks mažas įtempimas. Kam jis skirtas? Skirtas tam, kad reguliuoti siūlo nukirpimo kiekį. Jeigu jūs paspausit labiau, tai siūlo nukirps arčiau medžiagus. Jeigu sumažinsit, tai bus tas galiukas ilgesnis. Jeigu persistengsit, tai tiesiog gali tokią trumpą daryti, kad tiesiog įsivers siūlas iš adatos. Tai reikia reguliuoti šitokiu būdu. Dabar va čia ir einam į reguliatorį. Va, reguliatoris, ta pražina, kuri kompensacija nevadinama ir toks tripelis apačioj. Turbūt vėl tas ten pat. Ir dabar į tą pritraukėją, kuris vaikšto. Matot, būtinai. Tai viso pirma. Žinokit, kad pirma į reguliatorį. Pirma į reguliatorį. O paskui į siūlų pritraukėją. Kitaip mašina nesius. Bet kokia mašina. Tokia, nokia pramoninė ar būtinė mašina. Nesvarbu. Va čia kabliukas kažkoks tai yra. Šį čia yra. Dabar čia. Ir kablys va tarčiau adatos ir šį čia yra skilutė. Aišku, gerai, kad skilutė tai neiškris niekada. Adatą veriam, į adatą veriam dabar iš kairės į dešinę. Iš kairės į dešinę. Žirknių neturiu. Sako, galima dantį sugadinti, bet 34 metus kerpų ir būtent šitas nesugadintas, visi kiti įvairiai. Taip. Nu va, pataikiau, matot? Pataikiau į adatą. Viskas. Viršutinis siūlas įvertas. Kągi, pas mūsų apatinis yra. Apatiniai reikia ištraukti va čia rytis gaubtą. Bet aš jums apversiu mašiną. Labai paprastai galima apversti. Matot, mašina šiaip labai gera. Čia sausa, čia jokių tepalų nėra. Visi tepalai įpilti va šitą karterį. Dabar nuėmu nuo štatyvo ir parodysiu, kaip ištraukti tą šaudiklę. Va čia yra rytis gaubtas. Ne šaudiklis, o rytis gaubtas. Atidarom tos durelės. Va, matot, atidaryti va šitos durelės. Ir ištraukti rytis gaubtą. Taigi apatinis reikia irgi įverti apatinis siūlai. Nes visų pirma, reikia parodyti turbūt, kaip įverti vinituvą. Nes
pramoniniai mašinai, kol jūs siūnat, jums automatiškai privinios rytį, antrą rytį. Mašina siūna, o rytį antrą vinioja. Va čia uždedama rytį ir reikia paspausti šitą vinietuvą. Ir siuvimo metu jums vinios siūlą. Nu kaip, čia yra toks įtempimas. Irgi rytį statoma ten pat. Irgi yra kabliukas antras va čia viršui, skilutė šitą. Ir mes įvyrėm į šitą įtempimą. Aš tos pačios rytis panaudosiu. Sakysim, ten užkabinta viršui, jo. Nors ne užkabinta, bet sakysim, kad užkabinta. Tingiu pataikyti. Mhm. Tai va, čia yra pas mus toksai įtempimas. Apatinis siūlų įtempimas, kada vinioja rytį, vis tiek jisai turi būti kažkiek įtemptas. Tai ten skilutė, čia tarp plokštelių ir čia skilutė. Taip. Uždedat rytį čia, pas mus tai dabar priviniota. Ir užsukat. Va taip, užsukat. Mašina siūna, o rytė, matot, vinioja. Tai, pavyzdžiui, pas mus privinioja. Paskui jinai pati atšoksta. Kai privinioja pilna, pati atšoksta. Tai dabar įvert į rytės gaubtą. Tiesiog va šitą skilutę ir va tas siūlas jau įvertas. Statom atgal į mašiną, vėl apversiu mašiną, kad jums šiaip galima iš viršaus pastatyti, nebūtinai tą versti tą mašiną, bet kad jums parodyti, tai aš dabar apveršiu. Čia kol mes sukinėjom, matot, privinėjo ten pasiūlų. Taip. Rytis gautas. Nu, galite atidaryti va šitos durelės, tada rytis gautas laiko rytį, jinai neiškrenta. Ir statot į vietą. Viskas. Mašina atgal. Dabar pas mūsų jungta mašina. Čia mygtukas, kurį jungia mašiną. Matot, turi apšvietimą, turi tokią ekraną. Užsilidė lemputę. Pedalą spaudžiam priešingą pusę, pasikelia kojelę. O į priekį, nieko nereikia ten nuleidinėti tos kojelės. Nu, pradžioje tai dabar, kada pirmą kartą, tai aš tą siūlą apatinę ištrauksiu į viršų. Va. Prasukau mašiną vieną kartą su ranka. Ištraukiau į viršų tą siūlą ir ant gabaliukų pradėsiu siūt. O paskui ištraukti viršų nereikia, nei nukirpa tą siūlą. Taip. Sileidam. Vai. Gerai, važiuojam. Matot, tyliai, be garsiai. Jokių garsų nebus. Nukirpimas ir nupėvimas. Dabar, jeigu pertraukiai viršų, matot, mėlynų tų taškų yra. Žinau, kaip jis mato dabar. Jeigu viršų pertraukiai, galim sumažinti įtempimą. Jeigu papačiai kilpos, tada padidins šitą viršutinį siūlų įtempimą. Pas mus va čia užsikabino kažkaip. Reikia vis dėlto patikrinti, kol viskas ten gerai. Nu va, šitą. Pati spaudžiat pedalą, mašina pati nuleidžia kojelę, daro užtvirtinimą, jeigu užprogramuota, ir siūna toliau. Dar ko ta mašina ypatinga, kad jinai labai tyliai nukirpa siūlą ir pakelia kojelę. Nėra tų tarškėjimų. Žiūrėkit, va siūnam, paspaudžiam atgal, užtvirtinimą ir jokių garsų tiesiog. Nu ką, ir liko spausti pedalą. Nukirpat, paėmėt medžiagą, vėl pakišt, vėl pradedat, vėl nukirpat. Ir taip pavysim ne Ameriką, bet Kiniją net ir galima pavysim.
apatinė, greičiau siūt, negu kiniečiai siūt. Kur atgal? A, užtvirtinimas. Nu šiaip užtvirtina automatiškai, aišku. Bet reikalų esant galima turbūt. Va, siūt šitaip. Pirmyn atgal, pirmyn atgal, pirmyn atgal, pirmyn atgal. Nu va, lopą padarėm net. Tai šiandien tiek apie siūlą įvėrimą. Šiaip siūlą įvėrimas klasikinis visose mašinose toks pas. Pirma į reguliatorį, o paskui į pritraukėją. Jeigu teisingai įstatytą adatą, įvertas siūlas turi siūt. Šiandien tiek. Su jumis buvo siuvimo stilius. Iki geros dienos.